Sveiki visi, čia Makarijau T. Antra dalis Need for Speed The Run. Ne antra dalis, antras epizodas. Kaip matot, aš 205. Dar nuvažiavęs tik 6 km. Bus iš viso beveik 5000, tai bus linksma. What? Speak up. Las Vegas, top 150 or we're out. Okay, got it. Vegas, aš jau spėkinti šitą. Okay, šiandien. Aš kaip suprantu jau nebūtų visų. Ne kitos lenktynės, kodėl aš vis pratęs sakyti kitos lenktynės. Čia visas žaidimas yra vienos lenktynės ir viskas tuo pasakyta. 12 km nuvažiuoti, 195. Gerai. Dabar tiesiog reikia per laiką. Gerai. Reikia stengtis netrenkti niekas. Čia daug. Toksai yra šito stage'o.
Dar vienas šitą atkarpą pravažiuojam ir baigsiu video, nes nereikia labai ilgų. Ai, ne, dabar baigsiu video. Stage'ą pirmą baigiam. Frank first versus Prince, tai aš net ne online, tai aš žino, kad čia vienintelis ir esu. Jo. Kitą stage'ą pradėsim vėliau. Dabar aš su jumis sveikinu ir sakau viso gero. Davai.